Sveiki visi, aš Vaidas Saldžiūnas ir mes rašinėjame laidą su Algiu atskirai, neįprastoje vietoje, neįprastu formatu, kadangi Algis išvykęs į koncertinės gastroles Rusijoje su kažkokiu tai koncertu. Na, aišku, juokauju, mes kalbam apie Wagner maištą Rusijoje. Ir iš tikrųjų šita tema yra pati karščiausia, jūs šiandien tikriausiai visus įmanomus jau vaizdus matėte, komentarus skaitėte ir klausėtės, kas vyksta Rusijoje, kas gali įvykti toliau. Bet aš norėčiau sugrįžti prie keletos svarbių momentų ir juos akcentuoti, kurie nebuvo paminėti. Tai pirmiausia, grįžkime į vakarą. Kai viskas tarsi vakare prasidėjo, kai kilo ta mintis, kad arba Rusija nieko eilinį kartą neįvyks, nes Jevgenijus Prigožinas, Wagner samdinių vadas, yra jau ne kartą prisišnekėjęs apie Rusijos karinę vadovybę, ne tik tai kritikavęs, bet ir jie iškonvykęs. Ir atrodo, nu, tai čia dar eilinės bus kartas, bet štai šį rytą pamatome, kad kolonos pajudėjo, niekas nestabdo ir atrodo, tuo pasieks samdiniai į Maskvą, ją užims, kaip tai yra įmanoma, kodėl visa tai vyksta, ar tai iš tikrųjų yra perversmas, tai trumpai pabėginsime apžvelgti šiandien šioje ekstra laidoje, ekstra digeste. Sakau, grįžkime į vakarą, bet iš tikrųjų, kaip ir minėjau, Jevgenijus Prigožinas, Wagner samdinių vadas, iššūkį Rusijos kariniai vadovybei, konkrečiai Sergejus Šoigu, kuris yra gynybos ministras, bet ir kaip atskiro karinio komplekso ir karinio klano dalis, jo lyderis, taip pat Valerijų Gerasimovui, generalinio štabo viršininkui, visai Rusijos kariniai vadovybei, tiems nevykėliams generolams, tai jisai šitą iššūkį iš tikrųjų jau metą ne kartą, kelis kartus yra pakartojęs įvairius įžeidimus. Ir na, Rusijai paprastai taip nebūna, kad jeigu tu užsipuoli tokio rango žmonės ir už tai nieko blogo tau nebūna, nieko tu blogo nesulauki, priešingai Prigožinas, pamenat, prieš kelis mėnesius rėkė, net neprašė, bet rėkė, reikalavo, kur yra amunicija, kur šaudmenis, ir kelis kartus jisai visų šitų dalykų, ko prašė, to ir sulaukė, šturmuodamas Bakhmutą. Vėlgi atrodo nesąmonė, kai kažkoks tai virėjas, o Jevgenijus Prigožinas yra buvęs asmeninis Putino virėjas, iškilęs per brolius Rotenbergus, oligarchus, kurie susiję su Vladimiru Putinu, vėliau tapęs trolių fermos vadovų ir galiausiai privačios karinės bendrovės Wagner finansuotų, netgi ne pačių lyderių, kadangi jie formaliai įkūrė buvęs Rusijos specialiųjų pajėgų karininkas Dmitrijus Utkinas, kuris, kaip teigiama, dabar ir realiai vadovauja, ne prieš kameras, kaip Prigožinas mėgsta pasirodyti, o realiai vadovauja šitam žygiui į Maskvą.